Neužmirštamas kelionės į Aziją organizuoja kelionių organizatorius Voyage Voyage. Sveiki, čia virtuvės mitų grevėjų TV. Šiandien laidoje liežuvausiu. O jeigu rimtai, gaminsime gardžią salotą su liežuviu. Pradedame nuo agurkų. Jos reikia susipjaustyti su bulvių skustuku. Tiesiog tokiom juostelėm. Galite pjaustyti, aišku, kvadratėliais, kubeliais, kaip mėgstate valgyti. Aš tiesiog pamėgau šį būdą ir man jis kažkaip estetiškiausiai atrodo salotose. Taip, štai agurkas jau supjaustytas. Beje, šitos likučius agurko galite panaudoti šaltai agurkų sriubai. Taip, toliau. Špinatų lapai ir virti grikiai. Aš tiesiog iškart serviruosiu į indelius, kur ir pateiksiu visas salotas. Tai dedame keletą špinatų lapų. Maišome su grikiais. Su kokšteliu pjaustytų agurkų. Vėl truputį grikių. Špinatų lapų. Marinuoti, konservuoti grybai. Aš labai visą laiką mėgstu derinti salotose šviežius produktus su konservuotais, nes ta lengva rūgštelė priduoda mūsų salotom dar didesnę puokštę skonio. Liežuvis. Liežuvį aš naudoju kiaulienos. Galite naudoti jautienos. Jį reikėtų susipjaustyti norimo dydžio gabalėliais. Ir irgi dedame tarp salotų lapų. Švieži ridikėliai. Jos galima dėti tiesiog galima taip ant salotų arba šiek tiek supjaustus. Ir ridikėlius dedame taip pat į salotas. O kokiasgi salotos be padažo? Tai mes pasigaminsime gardų, salierų ir krienų padažą. Tai pirmiausia į blenderį dedame naminio majonezo, tuomet grietinės, krienų, įpjaustame salierų lapkotį ir šiek tiek citrinos žievelės. Beje, jeigu nemėgstate saliero, galite saliero ir nedėti. Nors man atrodo, kad salieras čia puikiai dera ir gal tai bus būtent tas padažas ir būtent ta pirmoji pažintis su salieru ir jums jis tikrai patiks. Štai, padažas jau paruoštas. Tikrai paruoštas. Ir jo uždedame ant salotų. Beje, šitas padažas puikiai tinka ir šviežiom daržovėm pagardinti. Tai yra, jeigu turite šiuo metu šviežių morkų, galite jas susipjaustyti saliero, ridikėlių ir tiesiog su to padažu valgyti. Štai mūsų salotos ir paruoštas. Kviečiu jas pasigaminti namuose. Ir žinokite, kad ne tik liežuvis, majonezas ir žirneliai yra puikus derinys. Skanaus visiems ir iki malonaus pasimatymo.